Lapkričio 4 dieną vyko ilgai lauktas naujos Prienų sporto arenos atidarymas. Atidarymo ceremonijoje dalyvavo nemažai Seimo narių, Lietuvos krepšinio federacijos prezidentai Vladas Garastas ir Arvydas Sabonis, na ir žinoma Prienų valdžia. Naujosios sporto arenos statybos truko 4 metus. Prienų langų gamybos ir statybos įmonė Rūdupis areną rengė pagal visus reikalavimus aukščiausių lygio varžyboms. Statybų išlaidos kiek daugiau nei 11 milijonų litų. 1 milijoną 200 tūkstančių litų skyrė Prienų rajono savivaldybė, likusios lėšos iš valstybės investicijų programos. Naujojo sporto arena tai galimybė šiemet LKL čempionate 3-ąją vietą laimėjusiai Prienų vyro krepšinio komandai Rūdupis ir kitais metais kovoti šioje lygoje. Oficialios atidarymo dalies metu Prienų Kristaus apsireiškimo bažnyčios klebonas Jonas Baliūnas pašventino naująją areną, bei linkėjo, jog ji taptų ne tik Rūdupio krepšinio komandos namais, bet ir visų sporto mėgėjų lankytina vieta. Vėliau šventinėje programoje žiūrovus džiugino įvairūs Prienų atlikėjai, o po oficialios atidarymo dalies bei koncerto LKL varžybose Prienų Rūdupis triuškinančių rezultatu 81-56 įveikė Panevėžio Texasas. Belieka tikėtis, jog visų linkėjimai išsipildys, o naujaja arena džiaugsimės ne tik mes, bet ir ateinančios kartus. Kaip vyko šventė, žiūrėkite reportaže. Kaip manote, reikalinga tokia didelė arena, tokiam mažam miesteliui atrodo kaip Prienai? Aš manau, kad priklauso ne nuo to, ar didelis miestas, ar mažas miestas, bet priklauso, kiek yra sportininkų tame regione ir koks yra požiūris žmonių į sportą. Nes jeigu žiūrėti praktiką vakarų šalių, kaip Vokietija, Prancūzija, kai kuriuose mažuose miesteliuose netgi yra specialiai pastatomos didelės sporto salės, kad būtų galima pritraukti ir gyventojų skaičių didesnį ir ten apsigyventų dėl to, kad nori kai kurie savo vaikus leis sportuoti. Tai aš manau, dėl to pabaigos nėra. Bet jeigu yra blogas požiūris į sportą, pirmiausia, vietinės valdžios, nėra sutarimo su verslu, kurie paremtų sportą, nėra sudarytas planas, kaip užimta sporto arena, kad jinai būtų išnaudota, tai tada tokių salių laukia liūdna ateitis. Nes aš pats buvęs dar ir anais laikais kandidatas į tas sporto meistrus, pavažinėjęs po pasaulį ir matęs, kaip galima puikiai išlaikyti didelės sales mažuose miestuose. Ir čia yra pavyzdys, kad lėšos yra koncentruojamos ne tik dideliuose miestuose, bet yra lėšos skiriamos ir mažesniems rajonams, ir kad jauniems žmonėms ir vyresniems žmonėms būtų galimas prieinamumas sportuoti ir palaikyti gerą sportinę formą ir gerą dvasę. Kaip manote, ar gerai, kad Prienuose buvo pastatyta tokia didelė arena? Ne, manau, kad ne labai blogai. Kodėl taip manote? Ne, jokauju, aišku. Tai čia, aš manau, didžiausias statinys ir didžiausias po nepriklausomybės laikų įvykis Lietuvoje. Prienuose, atsiprašau, aišku. Kaip manote, ar pavyks Prienams išlaikyti tokią didelę areną? Nu, tai aš manau, kad negali nepavykti. Taigi visam pasaulyje sporto visuomeniniai pastatai yra finansuojami iš savivaldybės dalių, susirenka patys, tai čia normalu, tai neišvengiama. Kaip manote, ar nenutrūks Prienų Rūdupio pergalės pakeitus erdvę, kitą areną? Ne, nu, reikia daryti viską ir visiems, kad jos nenutrūktų. Tai va, ta proga ir noriu pakviesti. Visi turim palaikyti, visi turim dasidėti ir aš manau, krepšininkai mūsų nenuvils. Kaip manote, kaip pakeis Prienų gyvenimo tokia ši nauja arena? Labai tikiuosi, kad pakeis į gerą pusę ir kad atsiras laiko ir vietos visom sporto šakom, kaip minėjo, vienas iš svečių ir tikiuosi, kad išnaudosim arenos galimybės visapusiškai. Nemanot, kad tenai yra šiek tiek per didelė? Nu, per didelį ne, dar net prašysim dar daugiau erdvių padaryti, tai treniruoklių areną, salę paprašysim, kad padarytų, stalo teniso, dvikovinių sporto šakų, tai mes dar prašysim erdvės daugiau. Kaip manote, ar seksis gerai mūsų krepšinio komandų Prienų Rūdupiui šioje arenoje? Nu, šios pirmos rungtynės tikėkimės, kad uždės gerą pamatą ir seksis. Viskas priklausys nuo trenerio, nuo sportininkų ir aišku, nuo mūsų visų. Aš
atstovauju krepšinio, Lietuvos krepšinio federaciją, su trenerio asociacijos prezidentas ir kartu su visa vadovybe įteiksim Prienų valdžiai šitą simbolį. Čia yra krepšinio federacijos ženklas naujas, kuris prieš 4 metus buvo naujai sukurtas. Tai yra mūsų Lietuvos krepšinio simbolis. 4 rankos simbolizuoja laikantį kamuolį. Tai įteiksim jums, kad jūs ir toliau puoselėtumėt Prienuose krepšinį ir kad turėtumėt gerą lygį, kokį turi dabar. Plius dar gera salė, aš manau, kad jūs neišleisite savo tos krepšinio aukso eros. Kokį įspūdį jums suteikė naujoji arena? Prienuose. Miestelis turi 10 tūkstančių gyventojų ir turi tokią salę, kurioje talpina virš 1000 žiūrovų. Tiesiog džiaugiuosi už jūs, už prieniškius, kurie turės galimybę žiūrėti gerą krepšinį, turės galimybę treniruotis ir turės galimybę ugdyti jaunus perspektyvius sportininkus, Lietuvos rinktinėje galbūt net. Nemanot, kad šiek tiek per didelė arena? Ne, aš nemanau. Kiekviena arena labai reikalinga yra kiekvienam miestui, miesteliui. Jeigu kiekvienas miestelis tokia turėtų areną, tai galbūt būtų mažiau rūkančių, mažiau geriančių, mažiau vartuojančių narkotikus, išspręstų užimtumo problemas, sveikatinimo problemas, jaunimo užimtumo problemas. Reikia tik džiaugtis. Reikia džiaugtis kiekvieno sporto objektų, kuris yra statomas Lietuvoje. Tuo labiau tokia miestelė gražiam kaip Prienai šalia krepšinio sostinės Kauno. Ar spėjo Prienų Rūdupio krepšininkai prisitaikyti prie naujos arenos? Na, manau, nelabai, bet kažkiek tai spėjom, kad čia 4 dienas gal. Turbūt jie apsipratom, dar galima sakyti nelabai, bet parodė šiandien žaidimas, kad mes čia apsipratom. Nebijot, kad pakeitę areną pakeisit ir žaidimą galbūt pergalės pabėgs? Ne, nu pakeisti žaidimo mes negalim, nes mes dabar, aš manau, labai geram kely. Dabar ir LKL, ir BBL labai gerai užstojom, tai pakeitimas būtų į kitą pusę blogai, pralaimėjimai prasidėtų. Aš manau, ne, salės skirtumas nėra, aš manau, žmonės žaidžia tie patys, nuo žmonių viskas priklauso, salės, saliginis dalykas. O galbūt išvelgėt kokių nors privalumų salės, naujosios salės? Ne, nu tai aišku, privalumas yra tas, kad iš karto maloniau yra sportuoti, iš karto ten jeini ar dvi žaidėjai. Nu tas kažkaip, nežinau kaip pasakyti, bet automatiškai prisideda noras daugiau, kažkaip geriau, nu, daugiau jėgų atiduot ar ką, nežinau, nes žmonės, kai jau iš tą salę sako, pamatė ją, sako, oi, kaip faina, tai reiškia, kažkiek tai vis tiek fainiau, aišku, toj salėje sportuoti negu, nors ir ta labai faina buvo mums salėje, nes jeigu atvirai nebūtų iš tos, tikrai nebaigtum tą čempionatą ar ten. Kaip, kokie tikslai šiais metais ir tikitės išsaugoti trečią vietą, o galbūt keisit medalio spalvą šiais metais? Nežinau, vis laiką reikia tikėtis, tai ko čia žais, mes tikimės aukščiausių tų apdovanojimų, kaip sakant, aišku, gal ten pirma, antra vietos, kaip visą laiką Lietuvoje sako, užimtos, bet tikrai stengsimės nustebinti kažką, pernai metais nustebinom su tą trečią vietą, bandysim dabar Europos toj tauriai kažkaip susikauti, sakau, nu žiūrėsim, kaip čia išės. Į priekį daug labai toli nenužiūrėsi, parodys rezultatą. Kaip jums patiko šitą šventį atidarymą? Stebuklas. Stebuklas, ar ne? O kaip arena ar patinka? Nu, įsivaizduojat skamba. Kauno Žalgirio arena, Vilniaus Siemens arena, Prienų arena. Kaip gali nepatikti? Bet svarbiausia, kad yra, nu kas, atsiranda komanda, atsiranda iniciatyvų, tada valstybė prisideda. Ir atsiranda gražių dalykų, tai man atrodo Prienai šiandien stovė eilėje ne tik tai krepšinio lygių su Kaunu ir Vilniumi ar Šiauliais, bet ir infrastruktūros lygių. Tai šiam pasaulyje, kai ne viskas sekasi ekonomiškai ir viskas, tai yra smagus dalykas. Kaip manote, ar pakeis pačius Prienus šitą areną? Sunku pasakyti, kiek aš būnu dabar Prienuose, kartais važiuodamas iš Marijampolės į varžybę sustoju, tai turiu pasakyti, Prieniškė galėtų dažniau vaikščioti gausiau į Rūdupį. Nes tai yra geras produktas ir Prienų vardui labai naudingas. Tai aš labai linkėčiau, kad vaikščiotų daugiau negu į senąją salę. Kaip jums patiko arenos pristatymo šventė? Na, man visų pirma labiausiai patinka, kad Prienai arena buvo. Tai jeigu kaip žadėjo turės baseiną, tai jau visai gerai bus. Kaip manote, ne per didelį areną tokiam nedideliam miestui? O, tokia komanda turi to. Didelę komandą turi, tai reikia ir didelės arenos. Kaip manote, ar Prienai išsilaikysų tokią didžiulę areną? Manau, kad taip.
Kaip krepšinio federacija prisidėjo prie šios arenos pastatymą? Aš manau, reikėtų klausti ne mane, savo trenerio Garasto, kadangi jisai čia viską darė, aš tik tai dvi dienos. O kaip jūsų jausmai, kokie jausmai apimė, kai pamatė tokią areną Prienuose, atrodo toks mažas miestelis? Aš sakiau, džiaugiuosi, kad taip atsitiko, nes Prienuose krepšinį myli ir tokia šiuolaikinė arena, tik kelia ir miesto prestižą ir manau, krepšinį sustiprės ir daugiau čia apart ir krepšinio, aš manau, bus ir kitos sporto šakos, kurios galės naudoti. Ar patiko ceremonija? Graži, aš naujokas dar, žinai, nedaug kur buvęs. Ačiū labai. Ir už ką. Sakykit, kaip jaučiatės, netrukus prasidės rungtynės naujoje arenoje? Labai gerai. Labai gerai, nusiteikia laimėti. Be abejonės. O kaip, ar jau prisitaikėte prie naujos arenos, ar jau jinai nėra svetima? Na, manau, kad prisitaikėm, ilgai nereikėjo prisitaikyti. Man vardas varžybos iš tikrųjų, ar prisitaikėm, ar neprisitaikėm. Aišku, kaip jums? Visok gerai, treniruojame savaitę, taip kad jau lankai lyg savi, tai viskas turėtų būti gerai. Ar gaila palikti seną areną? Nu, kaip... Kadangi ten buvo tiek daug pergalių, tai aišku gaila, bet nieko, žinom, kad čia mes padarysim kažką irgi gero, tai bandysim tą gerą aurą pernešti šitą areną. Sakykit, kokius šiais metais tikslai yra jūsų? Tikslai, nu, kuo geriau išnaudoti savo potencialą ir viskas, tai kuo mes geriau išnaudosime, to bus mūsų, kaip sakant, vieta aukštesnė.